Toks lagė gėjimas. Tai aš dabar biškį nekalbėsim, sakysiu tokia situacija. Я на карту. Жалею, что все может быть. Саки. А что? Бля, башни поздно. Что ты фрикинг крейзи, сам дыма, да, набираем. Снимаем, он еще раз. Jis padė krekiu ant pačio galo. Siok, aš gavau medalioną vėl ir tik esu nemirsi. Vėl taip durnai. Tuo sėdėjo, ką jūs daro? Nu jojo, damage'as taip paimės. Kaip dėl esi? Negalim pašaukti čia. Mano duoda čia atgalnas į galvą, žinai kiek? Aš vam trys. Mėlynas. Vam šeši white. Įgalus. Sveikas. Čia pasisakys. Kaip su mane pamatė, kodėl suvėčiu sūp, nu... O, nužudžiau, pamaksinu. Aš negaliu. Jeigu šitą būčiau pralaimės fightą, aš negaliu. Tik čiuvas bėgioja, laikot iš savo manęs ir jeigu pričiau mirės, visi tik nežinau. A, ok. Davai, laimė.
Seni! Seni antrą vietą 13 kilų. 12. Seni. Valveriai, kokiu momentu. Kaip šiaip žudysiu, čia vat gerai. Aš hajų turiu. Ne, aš galiu man tai. Tu ten dėmus? Oh my god. Taip, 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 Seni, aš toks freaking crazy. Seni, oh my god, pala. Crazy? Neįsivaizduoju. Nes šiandien aš labai nesitikėjau. Nesabūsti taškai. Oh my god, kodėl toks timingas? Aš pradėjau šauti, čia buvo skrepti ir pradėjau bėgti. Kiek pointų turėjau? Ne, ketvirtą vietą. Seni, aš freaking 5 skills paėmiau. Mani, prašau. Seni, ne, aš dar nekolinu iš tikrųjų. Seni.
Oh my easy. That is crazy. That's a pro player, what? Thank you.